Sveiki, bandau sukurti video kažkas, kas nemokat atidaryti Gmail, susikurti Gmail paskyros. Sukurti sąskaitą, atsidarom Google gmail.com, www.gmail.com, pasirinkimas įkurti sąskaitą ir dabar bandau rodyti, ką čia gausis. Pats jau kūriau anksčiau, bet manau, kad bus žmonių, kuriems reiks tą žinoti. Dėl numatomo versliuko, tai bus kaip instrukcija, kad nereiktų 10 kartų rodyti, aiškiti. Ir štai prisijungti paspaudžius tenai, kur sukurti sąskaitą, dabar prašo įrašyti vardą, pavardė, naudotojo vardas, slaptažodžius sukurti, gimimo diena, lytis ir taip toliau. Aš jų dabar nerodau, ką darau, bet jūs viską suveskite iš eilės. Jeigu naudotojo vardas va čia bus užimtas, kurkit kitą arba skaičiukus pridėkit. Gimimo data, mėnuo diena. Lytis, telefonas ir dar atsarginį emailą savo, jeigu užlūžtų kažkas su paštu, tai kad jie galėtų atsiųsti, pavyzdžiui, prisijungimo slaptažodį. Taigi dabar aš stabdau ir paskui pratęsim toliau. Suvedus tos duomenis, paskui paspaudim kitas veiksmas ir sutinku. Ir viskas taip išeina susikūrė, turbūt Gmail, toliau naudoti Gmail. Taip, paštas sukurtas, naujas. Čia galima dar užsidėti nuotraukas, kontaktus importuoti, pasirinkti temą. Aš tai rinkausi tamsią, nes kad akių nespigintų, kaip sakant, kad jie akis nespigintų. Pavyzdžiui, juodą dedu. Kiti gal bijos juodos spalvos. Aš nesu koks tai satanistas, kad ją mėgčiau, bet tiesiog, kad nespigintų akių. Va. Ekranas juodas, akių negadina. Taigi paštas sukurtas.